Įvažiuojam į žvejybą, pas tikrus vyrus, sakė ten, važiuojam. Oi, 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 mašina mano paskendo. Mašina paskendo. Tau šik, tu gal mentams dirbi, ką? Ne. Būsi tas kaiptenis, kaziolas. Ne, ne, aš tik už tiesą. Ungurys, blemba. Va, va, nubaudė dievas, nubaudė. Už tą įžeidinėjimą. Tai mano yra svajonė. Mama sakė eiti, vyras būsiu. Sakė, tikri vyrai tik į pareigūnus eina. Ne vyras, o žys būsi. Mentas, krisa. Ką čia reiškia krisa? Na čia gyvenime išsiaiškinsim. Eina sau čia pareigūnai. Eina sau, kas čia vyksta? Kas čia vyksta? Eina sau, čia manęs įsigando. Nebijokit, aš čia ne plėšikas. Labas, laba diena, aš Martynas. Kaip čia prisistatyti man geriau? Labą dieną, aš Martynas. Pildžiau anketą į darbą. Dabar esu LSPD pastate. Lauksiu jūsų. Pas Svetlana darėsi antakius gražus. Oi, gauda čia dar. Oi, trys ekipažai. Padės Martynas. Viskas, važiuojam. Važiuoju, padėsiu. Martynas pirmą užduotį gavo. Padėti pareigūnams. Čia aš jį pagausiu. Čia nusikaltelis. Kur jis nuskodė dabar? O, čia kažkur tai. Ne, ne čia, iš ten nuvažiavo. Statybėtei kažkur tai čia gal. Čia jums užblokosiu. Užblokosiu. Sugalvojau. Sugalvojau, privažiuosiu, sakysiu, išgelbėt noriu, pristatysiu pareigūnams. Eina sau čia sugalvojau. Va čia tai Martynas. O, ar važiuoja, žiūrėk. Eina sau čia. Ai! To mes sugalvosim. Gal čia važiuosiu? Oi, ai! Sėsk. Važiuojam. Važiuojam! Padėkit! Važiuojam! Grobė mane! Žinai, kur važiuosim? Kur? Važiuojam! Va, atvažiavom! Atvažiavom! Atvykom? Atvažiavom! Viskas! Garbė teisėsaugai! Apie plėdę, ačiū iš jūsų bendradarbiavimą. Ne, ar už ką tai saugoti svarbiausia? Nuo banditų. Labai pavojinga nusikaltė. Pavojingas čia, planas mano toks buvo. Jums gal medalį raudonplaukį? Taip, medalį. Pristatė? Medalį, šokoladinį. Pyderas. Ne, pyderas aš. O kaip negražiai. Kas čia toksai? Kas čia? Kas čia? Kas čia? Sveiki, čia žantė, aš vėluoju truputuką. Gerą dieną. Laimutis, kur rašiau. Sveiki, Laimutė. Aš Laimonas tau, Laimonas Barškutis. Aš tai čia Martynas, aš 007. Žinom tą Davido, greit pramėšę anketą. Aha, gerai, nesau čia tūks. Aš tau Laimonas. Laimonas man? Aš draugam Laimutis. Ai, gerai. Kurva, tu durnas čia bus, seni. Sveiki, kolegos Laimutis, prisijungė į raciją, malonu visi. Sveiki, čia Martynas, agentas 007 geriausias. Sveikas, Martynas. Galite man užleis dainą mano mėgstamiausia. Kokia? Šitą, Barbie Girl. I'm a Barbie Girl in the Barbie World.
Plastic. Jau nei varai. Neat fantastic. Ot, mano mėgstamiausia. Nation, life is your creation. Bobby, let's go party. Ištisinė, davai lipam. Oi, jūs per dvigubą ištisinę jūs važiavot. Kuris vairuotojas buvo? Aš. Šitas. Piratas Džekas. Jo, jo, aš. Taip, jūs skirtot man ištisinę dvigubą. Aš nu, taip jau gavosi, kaltas esu. 20 atsispaudimų baudo. Palo, nesupratau. Bet bauda 20 atsispaudimų už ištisinę man. Na, jeigu nenori išrašo pumpuoja. Vienas. Skaičiuok pats, skaičiuok. 5, 6, 7, 8, 9. Nu, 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 Sigmundai. 10, 11. Подожди, Вишке. Ну. 20. Ну. Ну. Пора. Ну, ну, ну. Ну, короче, чё-то Вишке сугражаю. Василик сау кита карта. Нулис, о, нулис кассира, нулис кассира, нулис. Irgi skaičiu. Tai iš naujo darom tada. Išlip, Martynai, pažiūrėk, ar nieko nėra gali. Gerai, to aš jau pažiūrėsiu. Pasakysiu tau. Nu, sakyk. Nėra, važiuok. Ai! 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 Eina savo. Vidurį už vidurį. Eina savo, tai tu... Kapitone, biletas žvejybos. Turit? Teisėti, parodykit. Teisėti mes pareigūnai esam. Taip, šerifai. Žvejo biletą, arba busit, busit baudžiami, arba konfiskuosime žuvis visas dar. Ir meškerė. Ir meškerė sulaužysim. Pagano ir išleidžia viską. Ne, reikia bileto vis tiek jum. Toj. Parodykit man biletą. Žvejo biletą. Taip. Ui, jau bėga, jau bėga. Nebėg įstatymo vardu. Ką tu čia vaikštai? Oi, oi, Martynas plaukti moka. Stok įstatymo vardu. Stok. Viskas, viskas, aš jau nebeturiu energijos. Ne, aš jau nebeturiu energijos. Taip, šerifas, inspektorius, brigadioras, pokemonas, Martynas. Prašom pateikti... Pokemonai. Prašom pateikti žvejybos licencijas. Ne, tokia yra. Taip, va. Vardas, pavardė, moterė jūsų. Sema Peach. Nemačiau. Emma Peach, taip, aš taip pasižiūrėsiu, ar turit leidimą. Taip, Emma Peach turi leidimą. O, a? Jūs, ponas, vardas. Buranov. Buranov. B, U, Y-kas. Siaubūnas bu. Reikšnių lip mergaitė nuo stogo jau. N, O, B. Man sakė, aš turiu leidimas. Bu, Y-kas, kaip sakė? Tu sakė, turiu leidimą. Bu, Y-kas, N, O, V. Jūsų kolega man taip sakė. O vardas? Šaulius. Taip, Saulius turi leidimą, gerai. Stogo neturi leidimo, jie žvejoti. Ai, nuo stogo tai ne, tik tais... Taigi aš sakyt turiu. Nu, tik tais paprasta, jūriniai žvejybai tik turit. Nuo stogo tai negalima, čia nesaugia. Jau štalipio pažymėjimą reikia. Čia visiems galioja, visiems nuo stogo lipti. Nuo stogo, nuo stogo. Nelaužykit šiferių čia maninis. O, eina sau! Eina savo čia. Taip, ten kviečiu pagalbą, žinok. Kas nutiko? Padėkit žmogui. Tuoj, padėsiu. Šoku! Ai! Ai! Martin, viršis. Ai. O, čia palauk. Ką čia? Ką čia? Ten, nepirksi aš jau. Ai, nupirksi? Na. Turitis ginklą tikrą, ar jum dar neduoda? Štai yra? Parodykit. O, čia Winchesteris, Winchesteris. Galima eiti į šaudyklą, pašaudysit jūs. Nu, ne, aš galiu duoti jums pistoletą, žiūrėkit jūs į pašaudyti. Duokit tada, duokit. Pabandam, pačiau. O kur čia pašaudyti? Kur čia? O, netaisyk. Žiūrėk. Nu. Aš miesto gangsterį, žiūrėk, opa. Nu. Aš tas, kur sakė, pats baisiausias, kur tau košmarus apnuoti. Bandankė? Bandankė. Bandankė tu. Aš Iboris, bandankė, o. Iboris. Duodi pinigus. Aš Iboris. Iboris. Uinu savo čia. Tai čia man eiti čia?
Ne, tu neik, tu neik. Na, ne, jau čia aš ne. Nu, šauk jau. Oi, na savo tiesi į viduriuką. O dabar serija, galiu suleisti? Suleisti seriją. Aš čia pagal biškį pasitrauksiu. A to tranka labai didelė, gali būti. Aš čia biškį iš kampą. Ui, nesau. Ui, nesau, tu čia pavarėjai. Ir čia va pataikiai, tai čia. Ui, nesau. Melžė neleistinas parkingas. Ai, teisingai. O kur čia melžiasi? Ui, nesau, palauk. Prisistatom ir mane taip. Pristatyk. Gerai. 407 Martynas Gandanavičius, kadėtas ir Laimonas, 420 kadėtas. Laimutis, Barškutis, Laimonas. Taip. Kom galėčiau padėti? Nėra. Žiūrėkit, ar jūsų automobilis apačioj? Kur apačioj? Va, ne jūsų, taip? Tai mes tada tralą iškviesim ir jam baudą išrašysim. Gerai, į kamą išvarysim tada mes jį. O kur jūs bėgat? Tai prie automobilio savo. Tai čia jūsų? Jūsų čia? Tai sakėt apačioj. Nu. Taip apačioj. Kodėl parkuojat neleistinoj vietoj? O kodėl jūs parkuojat neleistinoj vietoj? Nes su švyturėliais. Taip, o jūs ne. Tai vardą pavardę sakykit arba važiuosim. Nusimaukite tuos pirštinaitės, paimsim ant spurtuką. Pijus, nu o yra, žiūrėkit, pijus normalus. Du nusižengimai yra. Transporto priemonės nuvarimas ir greičio viršėjimas pirmojo laipsnio. Tai dabar trečias bus užparkavimas. Taip, užparkavimą bus. Kur tu bėgi? Nebėg, stok, stovėk. Jau, stok. Stovėk dabar. Čia ne mano mašina. Jūsų čia, ant jūsų parašyta. Jūs rakinėjot automobilį. Stokit, nelipkit į mašiną. Palaukit, baikit jūs čia man. Pijau, baikit. Pijau, atsitraukit nuo automobilio. Atsitraukit, nes... Sakit atsitraukit. Sustokit, stovėkit vietoj, kaip statulas stovėkit. Dabar čia stovėkit. Įspėjimą gal? Supraskim vienas kitą ir paraškim. Atsiprašykit mūsų. Taip. O galiu aš pasimelst? Atsiprašykit ir automobilį priparkuokit. Ir pasimelskit už mumis visus. Taip. Atsiprašau žemę, kad aš netem priparkavau savo transporto priemonę. Mūsų pareigūnų, žemės pareigūnų atsiprašau. 407 ir 420 atsiprašyk pareigūnų. O kodėl aš jūsų turėsiu čia atsiprašyti? Nes sutrukdėt mūsų laiką. Tuoj pildysim, žinok, čia visą protokolą, viskas. Patrauksiu planšetę, viskas. Gerai, patrauksiu. Atsiprašau viską. Durnius plemba. Tai iš viso narkomanas. Narkomanas čia. Va, žiūrėkit, durų nėra. Mašina netvarkinga. Kam priklauso transporto priemonė dabar sužiūrėsim. Aš čia toks dėdė. Tai čia nei vienas nevairavot, kaip suprantu. Automatinė. Tai traliuką kviesim tada toj. Ką čia ištemti reikia? Automatiškai vairuojas. Bet reikia ištemti, čia ne vietą statyti mašiną. Į parkingą gal nuvažiuoti. O kas čia rašo ant jūsų pilvo? Kažkokias raidės. Monstras. Parodyk man. Sosi į hui. Ką čia rašo? Eina sau čia. Pagaudysim. O, žiūrėk. Aha. Kur čia šit? Va, tas, matai ten dabar pilkas. Važiuojam, sekam. Matai, farą išdužta pasinetvarkinga mašina. Apie raudoną pravažiavo. 407 Martynas Gandanavičius. Ką nori, Martynai? Žiūrėkit, jūs pravažiavot pro raudoną. Ponas. Žalia degė. Ne, raudona degė. Tikrai buvo užfiksuota, turime. Ir taip jūs. Savo registratoriui. Aš turiu. Jūsų dar lempa išdaužta, žinokit. Tralą reikia, galim iškviesti jum. Iškviesti? Iškviesiu. Gerai, kviečiu, tralą iškviečiau. Nelaukiam. Atidarykit kapotą biškį. A kam? Nu pažiūrėti reikia. Ar tvarkinga mašina? Jo čia rūksta dūmai, atidarykit. Man jau čia rūksta. Atidarykit pažiūrėti. Parodykit. Op. Ui, tu sau. Kur motoras? Čia motoro nėra, Laimonai. Tu pažiūrėk. Kaip jūs važiuojat dabar? Kaip jūs čia važiuojat? What the fuck? Čia... Man garbės žodžio.
Nelegalios modifikacijos motorą pradanginot. Vasiu išgėlės gal biškį. Prasipūst reikia. Vasiukai, nepusi to praeisit tiesią liniją. Aš skambinu jūsų bosui. Palaukit, bose. Jeigu jūs neprasipūsit, reiškia jūs esat girtas. Alio, keli savo kadetukų susirink. Kodėl mes kadetukai? Mes viršininkai. Blėt, stovi prie raudono šventoforo signalo, jie prie manęs prisipiso, kad aš raudono pravažiavau. Tu nemelok čia. Tai nu, ryžas kažkoks ir juodas. Kaip tu čia rasistiškai? Kaip tu čia vadini mumis? Mes prie arkeidį jūsų, atvažiuok susirinkti jūs. Atvažiuojam ryte, jums bus pizdėt. Važiuojam, važiuojam. Ai čia ta ragana. Važiuojam, ragana čia. Čia po kairę Alkašį gyvena. Va čia einam, parodysi. Čia gyventau. Ai čia. O va jie va šitoj laiptinį. Ai čia. Va ten va jie. Čia mėtydavo bikus į mane, aš čia žaisdavus. Va čia bikus mėtyd. Sakiu, kad čia pareigūnai mes ir kas čia per reiksmai, žinot. Tuoj, aš pasibarškinsiu, pasitrauk geriau. Labą dieną, pareigūnai, atidarykit. Kas ten, aš ant sofos guliu, ko tu nori, kas ten? Pareigūnai, atidarykit duris, iškvietimas buvo gautas. Sorry, atėjo. Pareigūnai. Aš nesikelsiu nuo sofos, pyderai jūs. Jeigu jeigu neatidarysi durų, mes busim priversti panaudoti jėgą. Aš dabar į burnytę darau, blėt, sausą burnytę, atsipiškis jis nuomonės. Matai, neadekvatius jie čia. Pamatys šią mane, kad aš mintas iš viso mano šeimininkas. Išik to dachu. Tu nebepjauk. Valauk, aš pasitrauk geriau, aš pats bandysiu. Nu, žinokit, ponė, su bananu laušim duris. Oi! Laimūti, tau gerai viskas. Na, savo aš ne, reik sakiau pasitrauk. Aš taip, blėt, pasitraukiu, kad tu užsimoji pist mani nosim, kur atėsi. Palauk, tu pabūk čia, biški, gerai, tu pasi, tau viskas, aš toj. Daryk duris, tu duris daryk. Pyderė, tu nelaužiu, kur aš kai atsistosi, išpysi langus, kur ir tau bananą į subinę sakyšiu, nahui. Tai nesaučiu, tu žinok, keikiasi labai, sakė, bananą į subinę įkišiu. Čia, žinok, man atrodo, čia rimti vyrai ten gyvena. Gal nesikiškim geriau čia, nes mums įkiš tada, gal nereikia. Einam iš čia, žinok, gerai, kaip įkiš, tai net pastiprinimas jums nepadės. Ne, čia jau vandalų rajonas čia. Nu, Laimuti, patikrink jo girtumą. Gerai, dabar apsisukit. Tai ką, dar pasilenkt? Ir tiesią liniją dabar žygiuokit. Va, matote, čia šaligatvis yra. Jo. Toks, vat, juoda linija. Ir dedat pėdą palį save. Tiesią liniją. Nu, gal ir neblogai. 9 iš 10. Dabar grįžt atgal? Atgal grįžt. Dabar atgal žygiuojam. Laimūti, atvažiavo. Viskas bėgi. Oi, žiūrėkit. O tam, tai tikrai reikia tikrinti. Patikrinkit girti. Viskas, vis apsmoikiu. O kur man? 47. Mano kolegos nemušėt. Stokis, Laimūti, bėgam. Na savo, Laimūti, kas buvo? Prisidirbam. Man jį paga už ausį nusuko. Viskas, važiuojam, mes į pamainą pabaigti čia. Viskas, Laimūti, važiuojam gal. Martinai, žiek nugarą, ar išvažiuosi? Išvažiuosi, važiuok. Kur mes ten ragana?
žodžiu. Taragan. Užkerėjo. Užkerėjo. Ragana užkerėjo. Jeigu ką, o pasijėtum, ekipuoti. Pasijėtum. Pasikečiom. Galite įtilsėti. Tegi klausau. Palauk, tu būk viduj, aš tipo įveisiu rimtegą. Gerai. Nu ką, jūs bailiai, ką, viršininkas atėjo. Tamsta. Viršininkas rimtegą. Tamsta viršininkė. Atiduodat pagarbą. Pagarba viršininkui. Tamstai. Ko tu čia dabar? Dabar aš eisiu, žiūrėk, dabar aš. Nu, jūs šūdžiai, gaidžiai, tamsta viršininkas atėjo, pagarba, gaidį, bananą į užpakalį nori. Ne, jau Martynai jau per daug. Per daug įsijaučiau biškį. Martynai jau čia nesąmonės. Čia nesąmonės, atsiprašau. Persirengim gal jau. Gal jau rengiamės.